Sveiki, šiandien pakalbėsim, kaip tos slidės, sakykime, kaip jos reguliuojasi. Ir toks ir padėvėtas senų laikų slidės. Čia ir plastikinės slidės. Ir jos šiaip kalnų slidės, kalnams skirtas tada. Kaip sakot, priekis čia reguliuojasi. Sakant, čia yra mygtukas, nu, ne mygtukas, o varžtelis, paskui kažkas dar, nu, šitie tikriausiai su šito varžteliu. Paskui yra dar gale yra ir toks varžtas. Ir paskui dar yra gale varžtas. Ten irgi parodyti liktai. Jo, ten irgi. Jie paskiau pagrindinis reguliavimas čia biškirius. Suteptas ir su dulkim nuėjusis. Su šito, va. Šito, tik aišku, atsuktuvas biški per mažas. Paimi. Pasakysi. Kurią iš šitą va pusę, matot? Jau taip vadinas, jau tu gali reguliuoti. Paimi, pakeli ir tada stumiasi. Stumės šitą grioveliu žemyn, nu, pirmyn aukštyn. Matot, kelnojas ir ten aš dabar nenoriu reguliuoti, jis mus reguliuojas. Taip traukai, pirmyn atgal pasitraukai ir va šitas pagrindinis reguliavimas. Ir paskui jau susireguliavai ir vėl užsukė. Va, užsukom. Ir matot, dabar nieks nebesikelnuoja. Dar biškiriai tiesiog kabut. Tai va, toks slidžių reguliavimas šitų. Dėkui, kad žiūrėjau. Na, dar vienas šitai slidės. Čia tentos buvo, kur rodžiau, Vokietijoje pagamintas, toks griozdiškas, biškis sunkis. Čia žiūriu, net jie mažiau ir plastiką ten naudoja. Aišku, jis iš antros pusės čia. Kevlaras. Yra net numeriukas. Galit pasiskambinti. Ir vėl šitie lygiai reguliuojas. Yra čia kažkoks, sakykime, va, su atsuktuvu. Minusiniu. Aišku, čia rodo, kelintos ir nustatytas. Ir čia yra daugiau toks va, kai neslysto koja. Perskaitykinti instrukcijas prieš naudodami. Šitas va, geras dalykas, kad kojas jau neslysto, ten grinavim plastiko pasidedu. Nu, ant slidaus plastiko čia toks jau. Na, čia šitie. Ir čia yra tie dalykėlė, va šitie. Apsisaugot nuo to žalčių. Kad, sakėjom, nukremtas slidės. Ir jos, kad nenuslystų, ten nukalvom, ten toliausiai. Yra šitas reikalingas dalykėlis. Aišku, kad kai jau užsidedi kojas, jie nebetrukdo. Nebetrukdo, ne? Jie, sakėjom, va. Jie virš slidžių palieka. O taip, kai nukrimtas slidės, jo, tiesiog matot, va, stabdymas gaunas. Ten to, kitose slidėse nebuvo šito dalykti, tai neaišku, ar praėčiau. Sakym, jei kažkur atvažiuoju slidinėti kažko iki slidinėjimo kalno, ar leisiu su tintom ir slidinėti, nes tos apsaugos kaip ir nėra, kad neslystų. Šitas ir Prancūzijoje pagamins žymiai plonesnis. Ten nerodžiau už turumą, bet tie galai panašus, bet ir galai net. Nu, grinai, plastiką mažiau panaudos, nu, iš to, iš vieno dalyko. Gal ir gerai. Jum bus lengviau, sakyti, tiek nepavargsit su lengvesnim kelnuoti kojom. Tiek nesvers. Ir va, čia ir sutvirtinimai, viskas. Irgi gali parodyti, kokį numeriukį stovi.
Ir va, aš galvojau, kaip čia beveik seniai benaudojęs. Ir kai kelis metus nenaudoju, pasimirštų, kaip reikia čia reguliuoti. Sakėm, kaip sureguliuoti koją, didesnį, mažesnį. Tai pasirodė ir toks šitai va, knipsiukas, keistis ten skaitos. Ir mes jį turim, reikia prisiminti slidės. Aišku, netaip tai paėmo. Man ten pavyko iš pradžių. Va, pavyko. Ne iš pirmo kartu, bet šitas, matot, yra pasikėlęs. Pasikėlė ir dabar, reikia man priminti šitą mechanizmą. Dabar jūs galite visą tą mechanizmą galite atsispastuom, bet va, yra vazelina užtepta ir palikojas ir sureguliuojat. Ar to dydį reik, ar jums reik, sakyt, su vienu rankčiu biškį nėra taip lengva pasistumti. Tai va, taip, o taip. Susireguliuojat. Žinau, kokį reikia jums to ilgiaus. Ir tada vėl šitą gilžiuką paimat. Aišku, nesubražiot slidžių. Nuleidėt, va, matot? Dabar jis ir žemiau. Dabar ir užsifiksavėt, čia nepastumsi nieko. Tai va, taip reguliuoja šitas slidės. Šitas slidės gal labiau patingo. Jei, žinot, yra net kokio man reiks slidžių. Ten yra tik skaičiuoklė. Tai jūsų ūgis yra 1,85 m, 1,87 m. Jums kažko reiks 1,67 m tokių slidžių. Jei ten Saboniui gal jau reiks ir 1,9 m, 2 m slidžių, gal daugiau. O kas yra toks, sakykime, 1,60 m, dar mažesnis žmogus, jam gali užtekti 1,50 m ilgio. Kaip matot, jei daugiau ūgis, tos slidės turi būti trumpesnės negu ūgiaus, negu palei ūgį. Tai sakau, kažkur 1,60 m būtų, 1,50 m slidės. Tai būtų metras, nu, aišku, mažesnis vaikam iš vis ten metrinės su kažkiek. Tai yra tos slidės, kuo mažesnis žmogus, tuo mažesnis, tuo trumpesnis slidės. Va, šiemet tai pavyko vieną kartą panaudoti biškį truputėlį, bet nu, kitais metais ar dar kitais, kada nors reikės pasibandyti biškį daugiau negu čia pusėdinį laukia. Jūs gali parašyti komentarus, ar jūs, sakyt, naudojot tus slidės, nenaudojot šiais metais šią žiemą. Ar turit slidės, ar neturit, ar norėtumėt įsibandyti, galite užduoti klausimuką, rašyti komentarus, galėsim pabendrauti. Iki kitų video pasižiūrėkit, kitos video, jei patiko, prenumeruokit, patinka paspauskit ir taip pat pasidalinkit. Dėkui, kad žiūrėjot. Iki kitų video. What kind of lifeline will be